Labas rytas. Pusryčiaujam. Užkirinėjam. Išmiegojau. Dabiai. Niekas neatvažiavo, tai ramu. Tuo 8. Pats tas. Paskutinė žiemos diena. Tai su kuom ir noriu jūs pasveikinti. Nu, rytojus pavasaris. Nu, tolumoj matosi eismas. Laksto mašinos motoroleriai. Bet į plantacijas niekam nekilo mintis užsukti. Aišku, yra šlaubaumas. Bet aš šlaubaum motoroleriai ten kiaurai važinė, bet lengvoji tai neįvažiuotų. Stengiuosi iš tiesų tokias vietovės rasti, tai iš karto jau žinai, kad bus mažiau žmonių arba iš viso nebus žmonių. Pabaigiu valgyt, nusiprausiu. Ir į kelią. Beveik visą naktį lyjo. Tai jaučiu man ir žvaigždės ir grandinę paplovė. Reikia susitepti. Tai va, vyksta motorolerio transportavimas autobuso stogo. Kaip Lietuvoje galima dviračius pasivežti tarp miestinėse autobusiuose, taip va čionais motorolerį galima pasivežti. Neblogai sekasi. Čia va suvirbė technika, viską. Nu, vse, stovi. Tai va, naktį čia nais nusukau nuo pagrindinio kelio. Žiūriu, šlaubaumas. Nu, aš mačiau prieš žemėlapius, kad čia nais plantacija. Ir tiesiog nieko nematydamas, vos su švieselė savo ant galvos, ai galvoju, duriu čia nais į tą kelią, kažką rasiu. Nu ir pavyko. Pradžiai kažkaip važiuoju ir galvoju, nu reikia kažkur į kairę durti. Tada pasižiūrėjau, kaučiukas. O kur kaučiuko plantacijos, nu tenais išlikti nepastebėtam realiai neįmanoma. Tada žiūriu, kad kitoj pusėje palmės. Tai man daugiau šansų. Okei, judam. Ten. Ir nu internetą dabar. Kupriniai, tašiai, laptopas, kelių vlogelį. Tai dažniausiai du metodai ir yra. Arba tai va, internetą šėrinu, kol važiuoju ir tašiai keliasi vlogas. Amfetamino appsą pajungiu Apple ant savo kompo ir kompas neužmiega, kai uždarau. Nes šitas mano makas M1 čipu neturi funkcijos, kad užvertus kompiuterį neužmigtų. Tai reikia instaliuotis papildomą kažkokį apsą. Tai
radau praeitais metais amfetaminą, toksai vadinasi. Arba tada vlogą keliu, jeigu ne taip, tai tiesiog vakare sumontuoju ir palapiniai įkeliu, jeigu geras ryšys. Jeigu matau, kad toksai nelabai geras ryšys, tai net nekeliu, išlaukiu ryto ir valant dviračio. Nes tiesiog nenoriu eikvot baterijos ir vietoje ten 2 valandų kelimo tiesiog va čia naisant kelią įkelt per 20 minučių. Close to Ukraine. You know Ukraine? Ukraine. Ukraine? You know? Ukraine, yeah. You know that? Close to Belarus. Ukraine. Oh, Ukraine. Ukraine. War. Yeah, and you know? Russia? You know it? Anyway. You know about war? Yeah. I had Russia. Not good. Yeah, not good. Many people died. Yeah? Yeah. I'm looking for handphone from television, plane, yeah, battery. Yeah. Yeah, big problems. All right, I'm going. Good luck. Okay, thank you. Bye. Vyrukas sustoja paklausti, sako, where are you going? Na, aš dabar tradiciškai atsakau Dubalį, kad į Balį varau tiesiai. Nesakau, kad į Džakartą ar į dar kažkokį didesnį miestą, kur bus už 1000 kilometrų. Sakau, į Balį, kuris dar už 2,5 ar kažkas to, kad 1000 kilometrų. Sako, iš kur esi, sakau, iš Lietuvos. Tai sunkiai, jam kol įsiaiškino, bet suprato. Tai va, galvau dabar paklausę apie Ukrainą. Bet va, žino, matė žiniausiai apie karą. Ką, jau tuoj 2:30, turiu šiam 3 kilus. Tai palyja, tai saulė pašviečia, toks įdomus oras. Mačiau, rublis nukrito 1%. Žiauri gerai, žiauri. Tegul dubasina iš visų šonų. Nu, man dar reikia kilometrų padubasint. Šiaip ką galiu įvertinti, va dabar keliaujant šiaurės Sumatros pakrantę ir pietų Sumatros, kur keliavau pirmąjį mėnesį, tai ženklus skirtumas. Matot, anoj pakrantėj yra arčiau kalnai, labiau prisigretinę prie pakrantės, tai tu neišvengi kalnų iš tiesų, žymiai daugiau puškavimo. Na, o priešingai šitoj pakrantėje, tai iš tiesų didžiuliai plotai yra gan lygus ir tik tais labiau į salos gilumą kalnai prasideda. Tai todėl čia daugiau ir visokių plantacijų, aišku, palmių plantacijų ir anoj pakrantėje buvo, bet pavyzdžiui, kaučiuko nebuvo, o čionais labai daug kaučiuko. Nu ir šiaip daugiau visokios žemdirbystės šiandien vyksta, nes daugiau tiesiog didesnės teritorijos yra lygios. Automatiškai pas mane irgi kilometražas, ta prasme, išlieka gal panašus, bet sukilimo žymiai mažiau ir lengviau minasi. Tai visai džiaugiuosi, kad pradėjau nuo onos pakrantės, nes taip biškai užsigrūdinau, kojos padegė, o dabar jau galiu negaliu sakyt, kad švilpau dambas minu, bet tikrai nesusidegusiom kojom. Ir gerai, kad ne nuo šitos pakrantės pradėjau, nes būčiau truputį apsigavęs, sakyčiau, kad visai nesunku čia Indonezijai minti, daug lygumų, bet nu tiesiog tokia pakrantė.
Kampung Tempel pasiekiau tokį miestą esantį šiaurės Sumatroje. Kadangi ne per seniausiai pavalgiau, tai čia didelių intencijų neturiu mieste. Nu, nebent McDonald'ą pamatyčiau, tai gal susigundyčiau. Nebent va atsigert kažką nusipirkti skanaus ir judu toliau. Ratukas sukasi gerai po mano pareguliavimo špykių. Priekinis gal neatsakyčiau didesnis kiaušas negu galas, bet bus gerai, išgyvensiu iki Džakartos. O gal ir visą kelionę, kas jis žino. Nu, jei kažkokius rimtus akmenis nelysiu po daug kilometrų, tada tai manau ir su tokiais ratais prasukčiau likusius, kiek čia, 6-7, apie 6000. Turiu pripažinti, jau labai labai senai mačiau tokį juodulį. Labai senai. Eik tu savo. Ir žinant, kad važiuoju tiesiai tą juodulį, jausmas įdomus. Tik pradės krapnuot, stoju po stogeliu, užsidedu striukę, pasiruošiu GoPro ir nusiemu saulės panelę. Nes tikrai jau nebekraus. Gal kas nors esat matę filmą Twister apie tornadus, tai labai labai panašiai jaučiuosi. Šiaip mano viena iš svajonių yra pasivaikyti tornadus, tai tikrai planuoju įgyvendinti šią svajonę, tik tais ne čia, o Šiaurės Amerikoje, kur nors aplink Naujojo Orleano. Nu ką, beveik po debesėlių. Wow! Mane kažkaip traukė stichinės nelaimės turbūt. Tornadai, cunamiai, žemės drebėjimai, ugnikalnių išsiveržimai. Nu, tas, kas nėra žmogaus kontroliuojama, tas mane turbūt labiausiai traukė.
Buvo visai stipru, ta prasme, kaip filme jaučiausi. Ir žaibai tokie stiprus, ta prasme, tas kaip... O. Gal girdėjasi? Lemba jaučiu. Aš tai čia tik mėgojasi žaibeliais, o Ukrainai tokie garsai, tai pastovi turbūt. Tik tai ten nežaibai. Jo, šiaip tokie labai duslus ir stiprus garsai tokio žaibai. Žinot, būna tokie labai aštrus, garsus, o čia tokie garsus, bet tokie, žodžiu, giluminiai atrodo. Taip labai duslus ir stiprus smūgiai. Bet panašu, kad jau išvažiavau iš didžiojo debesio. Dar gali biški palyti. Nes prieki dar tikrai negiedra, bet... Blogiausia, jau pravažiavau. Wow. Po to dar buvo keletą tokių smulkių palyjimų. Galvo viskas tom ir pasibaigt, bet dabar tik prasidėjo antra stipri banga. O kadangi jau 5 ir turiu 102 jau kilometrus, tai dabar galvoju, čia pavalgau stiprią vakarienę ir lauksiu, kada biški aprims. Ir ieškot, kur nakvynės. Nu, po truputį atrodo šviesėja tas dangus. Vėl plantacijos ir manau vėl kažkur lysiu. Nes ką jau tuoj be 1:06, 105 beveik kilometrai. Ir temsta labai staigiai, tai reikia nesnausti ir į kairę arba į dešinę. 17:07 vidurkis, nu biški prilėtino mane lietus. Kuom gerai minti per lietų, kad iš tiesų dingsta motoroleriai. Visi sulenda po stogeliais ir laukia, kada pasibaigs. Net ir automobilių sumažėja, tai lieka realiai tik tais fūros. Jo, čia nais jie. Jeigu toks vidutinis lietus, tai jie užsideda ploščius ir važiuoja toliau. Bet kai va dabar toksai buvo žiauri stiprus, tai jau slepiasi.
Nu, negerai tos palmės ir tas visas palmių aliejų biznis, turiu pripažinti, bet jei ne jos, tai būtų man sudėtinga ieškotis Indonezijoje nakvynės, ramios nakvynės. Tai radau, tenais toks yra kalniukas, kauburėlis, tai už jo pasistatysim palapinę, jo linoja. Ir išmiegosim čionais. Aišku, tada, kai mane išvijo policija, čia gali dar būti vienas iš tų faktų, kad aš buvau banda Ačia. Tarsime, Ačia regione, kuris toksai skaitosi biški griežtesnis. Ten daugiau taisyklių ir panašiai. Dabar aš esu šiaurės Sumatros regione. Už poros dienų pasieksiu Džambi regioną. Tai tie visi regionai irgi turi savo taisyklės. Gali statymai nelabai ir keičiasi, bet taisyklių ten jie tikrai prisigalvoja visokiausio. Tai sakė, gali būt, kad dėl to tave išvarė, nes tiesiog, nu, ten viskas griežčiau. O šiaip palmių plantacijos tai nelabai kam rūpi. Nes čia, kiek aš suprantu, yra valstybės nuosavybė ta žemė. Ne kažkokie ryžių laukai, kur kažkas prižiūri. Tenais yra tik tai skirtėjai tų lapų ir tų vaisių rinkėjai. Tai va čia miegosim po šitą palmę. Va čia tas toksai kauburėlis. Kai taip žiūri, atrodo ten tolumoje motai gatvė. Bet kai tampi palapinės aukščio, tai visai nemažai užstoja. Aišku, iš čia dar galima nepamatyti, bet jau nesvarbu man. Ir šiaip noriu kuo atviresniai vietoj, kad smagu biški būtų to šviesos, tai va radau tokį plotelį. O taip, atrodo tik atsikėlė, susipakvai palapinę ir va, diena praėjo, vėl išpakuota. Aišku, gal dėl to, kad dienos trumpos labai. Nu va, čia mano slėptuvė. Šalia nedavažiavau Pinang miesto. Toksai va, intarpas. Šiaip turėjau kirsti taip. Tokį maršrutą susižymėjau, kai buvau dar Lietuvoje, bet aš šiandien pasižiūrėjau, kad turbūt asfalto tik čia ir čia, o čia tokia kalatinė turėtų būti ir mėšlas per laukus ir per palmes. Nu, žodžiu, kad nu, tikrai neapsimoka žiūrint iš greičio atžvilgių, tai ir patogumo, ir nu, visą kamet, tai tiesiog greičiau yra lanko apvažiuoti asfaltuotų keliu. O va netoli Guting Saga, čia nais kur toj dobėj miegojau. Jo, matot, kiek čia nais daug ploto yra lygumų. Tada čia kalnynas ir pro jį čia aš važiavau aną pakrantę, todėl šita pusė yra sunkesnė. Čia nais daugiau lygesnio ploto. Ai va, sekantis Rijau, paskui Džambi. Tai dabar jeigu šaučiu iki pakrantės, tai priešais mane būtų Malaizija, Kuala Lumpūras. Dabar jei neklystų 3.8 ar 3.9, kažkas tokio. Jo, tokie 3000. Not bad. Dabar skaičiau, kad derybos jau tuoj prasideda. Ukrainos ir Rusijos, tai bus įdomu. Aišku, dabar jau, kai jūs žiūri šitą vlogą, jau sprendimas turbūt priimtas. Bet kad ir bus priimtas, norėčiau, kad išlaikytų prezidentą savo kiaušus, nes tikrai žiauriai gerai varo, ta prasme, pagirtina, kaip laikos jie tenais Kijeve visi. Bet iš tiesų labai ir gaila tuo pačiu, kad dabar dar turim kurti tokią istoriją, karo istoriją. Su draugu čia nais dar atsimenu šnekėjom ir ne vieną kartą esam diskutavę šitą temą apie karą, kad esame ta karta, kuri nu, visiškai nematė jokio karo. Aišku, ten buvo ten tie visokie susidūrimai ten tolimuosiuose rytuose ir panašiai, bet va kas čionais aplinkui mūsų ta karta visiškai nieko nemačiusi. Nei kažkokios priespaudos, nei ką, tai ne mūsų tėvai ar seneliai. Nu ir va, ant tų žodžių, pats tikriausias karas visai šalia mūsų. Tai gaila, kad ta prasme turim dar tokius dalykus kurti. Ne tai, kad kurti, bet tokie dalykai dar atsiranda mūsų istorijoje. Ir jau aš, jau jūs, mūsų karta ir po mūsų, kas jau mano draugai ir vaikų jau turi, tai va jau mes atsiminsim šitą dalyką, šitą įvykį. Jau jie į istoriją.
kitaip tariant, vadovėliuose bus įrašytas šitas momentas, laikotarpis. Žiauri gerai, kad šiandien pavažiavau toliau nuo kelio, tai iš tiesų jokio triukšmo. Tai tikiuosi taip ramiai ir išmiegosiu šią naktį. O jums ką, palinkėsiu toliau laikyti kardaną ir susitiksime rytoj, bičiuliai. Ačiū, kad esat, ačiū, kad žiūrit. Čiau.